pirmiausia, prieš dėgiant kažkokius sprendimus, tikriausiai reikia pirmą suvokti, kur yra tavo suvartojimas, ar ne, tavo visoje gamykloje, gamyboje. Tai pirmiausia, aišku, pradėjom nuo monitoringo sistemos, elektros reiškias davikliai, virš 80, įsidegėm, susižiūrėjom visus taškus gamyboje, kur ir kiek suvartojame elektros. Tada iš to sekė, iš to audito įsivardymas buvo kryptis ir priemonės, kurias mes galėtume imtis ir taisyti, tvarkyti, tobulinti, gerinti ir eiti to efektyvumo link. Tai viena iš tokių, sakykime, pirminių dalykų, nuo ko mes pradėjome, tai buvo būtent LED apšvietimas, kurį įsidegėm gamyboje pirmiausia, nes tai yra greičiausiai pasiekiama nauda ir tikrai efektyvumo daug iš karto duoda. Kitos vietos, tokios stambesnės, sakykime, dalykai, tai yra investicijos į įrangą, į naujausias technologijas, į galimybės panaudoti ir sunaudoti dar ir dar kartą savo tam tikrą broką, pavyzdžiui. Taip pat turime galimybę šilumą, kurią sugeneruoja tam tikrą periferinę įrangą, panaudoti tą šilumą sukauptą kitų patalpų šildymui. Per paskutinius maždaug 5-6 metus mums pavyko sutaupyti 25% elektros energijos. Tai yra iš tikrųjų didžiulis kiekis, tai maždaug metus tarp 5-6% kažkur sviruoja, kiek mes gebam per pagamintą produkcijos vienetą sutaupyti. Tiek CO2 prasme, tiek energetinė prasme tikrai tuos tikslus turime ir į metus maždaug ir toliau planuojame po kelis iki 5% elektros energijos taupyti įvairiausiomis priemonėmis. Taip pat, ką mes esame išsikėlę dar ir CO2 prasme, ar ne, taupimo, tai ten yra per 3 lygius atliktas auditas, kuris atitinka pasaulinius standartus. Mes esame aiškiai įsivardinę, įsidentifikavę vietas, kurias galime mes kontroliuoti, reiškia mūsų gamyboje, matome taip pat savo visą vertės grandinę arba tiekimo grandinę ir taip pat matome taip pat per žaliavų prizmę, kurių yra antrinių žaliavų būtent panaudojamas, nes tai padeda bene 3 kartus sumažinti CO2 į taršą. Į ateitį žiūrint, tai tikrai svarstome ir mąstome apie investicijas į parkus, kuriuose jau yra sinergija, kuriuose jau bus tiek saulės ar ne moduliai, tiek vėjo jėgainės ir tų Lietuvoje tikrai artėja netolimoje ateitį pasileis. Tai mes galvojame, kad tenais daugiau nukreipti savo investicijas ir taip gamintis elektros energiją čia vietoje, čia Lietuvoje, palaikant tuo pačiu tiek savo verslą, tiek bendruomenę, tiek Lietuvos apskritai visą infrastruktūrą. Šitoje vietoje yra tikrai dvejopa dalis, yra viena taip finansinė, bet kita apskritai reikalavimai. Ir Europos Sąjunga labai kryptinga ir aš labai vertinu ir skatinu ir iš tikrųjų palaikau tą visą žalį kursą, kur link ateitis eina, kur einam kaip Europos Sąjunga. Visų to mastu žiūrint, tai mes esame labai pakeliui ir jau net daugumoje vietų priekyje to. Tai iš tikrųjų džiugu, kad taip viskas pakeliui ir susidėlioja.